rytas visiems. Su Saulium pasiėmė echolotą, tai plauksim žvejoti, tai tikiuosi jau kažką pagauti. 95%, taip pat kaip ir vakar pamatyti briedžius. Su mumis Julija, tai įgaukim. Tai vienintelį moka vairuot valdyti. Vienintelį, kur moka vairuot valdyti, tai bandysim šiandien pagauti menkę, bet kaip sakė 95%. Tai važiuojam dabar į fjordą, išsiplukdysim iš ten ir tada į jūrą. Maybe offer the lift? You need a lift to Shanghai? Huh? You need a lift to Shanghai? It's not in English or English? No. Okay, Julia, can you speak? There is just... What's wrong with your sister? I'm going to ask her about the camera. Okay. Kuri mūsiškė? Pasimetėj. Šita? Ar šita? Gerai. Labiausiai taip, ja. Žiūrėt, žiūrėt, pats tas. O, šita. Svetimą nuvarysim. Nors nieks nepastebėtų čia. Vietą gražintume. Išplaukiam truputį, bet Saulius toj pasirinko savo meškerę. Tada šausim truputį į jūrą, bet kadangi jiems reikia jau pradėti dirbti antrą, trečią valandą, tai neilgai pažvejosim, 2-3 valandas max, tai pabandysim per tą laiką kažką ištraukti. Skaidrus vanduo, tuoj jį atvira jūra, bet ramus vėjas. Tai kažkokių bangelių labai ir nebus, tai gerai, nes šitą aliuminę valtelę gal atrodo mėgsta pasibuoti. We don't have so much gasoline, so be careful. Then there's some hills like places. What's the deep right here? Under this island, it's going 200 meters, that island, like straight wall. Nice. Tai ištraukim vieną jūros ešerį, bet čia yra per gilu. Kiek čia metrų? Koks 35 buvo? Koks 5 metrų? Jo. Ir prie pat krento, tai truputį arčiau krento paplauksim. Čia yra lūžiai tokie, aš kaip dabar irgi priplaukė. Ir pirmas lūžis taip. Jo. Iki kokių 3 metrų tą priplaukė, o eina lūžiais kokių 6 metrų, tai pasižiūrė tamsuma viskas. Tamsuma, jo. Tai truputį paplauksim arčiau kranto, kur 15-20 metrų bus, bandysim ten kažką įkirsti. Alright! Yes, of course, nice, right? You need a hook? Okay, wait. Jau nereikia. Žiūrėkimo, peiliukas viskas šiandien dar reikia, šitas irgi geras peiliukas. Geras. Dar žinomas šaudos sroviai. Sroviai? Kažkas irgi matyti per pametį ir viskas. A, jo, jo, jo. Nice. Gražiai to. Nu, smagu net kartais leisti pakovoti. Jo, skaniausias tokias. Nes jau kai būna tos peraugusios, virš 10 kilų jau netokia mėsa. Jo, jeigu skrėžerio fish and chips, jau biškis. Ne, kažkas.
Nu ką, aš vienintelis dar likau be žuvies. Čia gal koks yra prakeiksmas man šitoje kelionėje. Nu gerai, bandom toliau. Nu va, menkių yra. Saulius pagavo 3. Julija pagavo vieną menkę ir vieną ešerį. Ir vieną ešerį. Aurimas pagavo... O dabar spėkit... ...žolių ir kažkokį dar šitą. Ta prasme... Come on! Bet hali. Bet hali. Žodžiu... Tušiom rankom, visiškai. Manau, sudeginsiu meškerę savo, kurį vakarą laužiukai mesiu, nes jau nebemat... Šiaip gyvenime esu optimistas ir visą laiką maksimalizmas, einu iki pat galo. Bet šitoje kelionėje su žvejyba pradedu labai stipriai nuleist rankas, nes nežinau, kas čia darosi. Nebetikiau jau Norvegijos vandenimis, arba jos netiki manimi. Nežinau, kad blogas žvejys turi būti, jeigu jau čia nepagavinė žvejas. Jo, ant kiek turi būti tragiškas, kad net Fjorduose jūrą nepagavinu. Žodžiu. Einam valgyti. Thank you. Thanks. Tai čia to dailininko visa galerija, ne, kur sakėjai? Jo, čia yra Karla ir Kohara. Šiaurės, čia jo litografijos darbai. Litografija labai įdomu, matai, jisai tapo ant akmens. Ant lygos lygos akmens. Jo. Paskui tą akmenį, suminkšiu pieštuku. Jo. Padengia tą visą akmenį chemikalais. Tada eina vanduo, tada popierius, tada presas, pereina ir gaunasi. Matai, čia yra 90 kopija iš 100. Mm-hmm. Tai jisai va padaro su 100 kopijų ir pardavė. Geras. Šitas dedukas? Jo, šitas. Šiaip, žinok, jisai rimta dar. Jeigu atirkuoja su ta Nurklandu iki muziejaus arba su dviračiu čia visą atmina, tai kitose metuose dar jis... Dar smarvės turi. Tik jaunas buvo ir kaip pradėjo seną. Geras. Autoportretai, ne? Jo, ja, o jo pirma paroda paveikslo... Šiam 8. Jo, šiam 8. Geras. Bet čia jau tik muziejinė, nieks nenupirks. Ne, nepagalbūt visiškai. Aš kažką bandžiau ieškoti kainą, tai aukcionai, ir tu turėjo būti dalyvis aukcionom, kad sužinot, bent už kiek padarė, kad net nerodo kainą. O skalbimuose, kad, žinai, va, pusė tokio dydžio paveiksliukas, ten 7 tūkstančiai kronų parduota, žinai, dar kažką didelis kainas. Čia Lofotino Trollfordas ir buvo prieš 80 metais mūšis. O tai tie tradiciniai žemliai ir jau garo kateriai. Jo. Mėrėjai tam buvo kavo jam išvažiavimą, tai čia buvo, vyko kažkokios kovos ir tarp žvejų dėl menkio. Dėl menkio? Jo, dėl menkio. Toks žieminius kreit. Uh-huh. O čia sinogi irgi geras vaizdas, jeigu va taip skendavo žvejys atsirtis ir jeigu išgerbėjo, kad mano mėgstuką, žinai, kad šeimai gražinkit, nes tas mėgstinis būdavo jų labai šiltas ir jam tiesiog niekas neįpirdavo. Turėti jau būdavo vertybę labai. Matai. Būdavo brangesnis mėgstukas negu gyvybė. Yra profesija lofotinė menkių uostytojas. Menkių uostytojas? Vieną prideda prie nosės ir žiūrė, ne gerai fermentuota, ar tinkama naudojama ar ne. Aš ir vienais metais restorane turėjau labai daug skundų, kai jos būdavo pašvinkus. Nu, kažkas negerai. Ar jas gadinant neišvalė vidurių gerai. Ir paskui viskas. Vienintelis paveikslas yra meilė. Šiaip jisai tokį visada... Audringo, audringo, jo. Geras. Iš toli va dar per kamerą žiūrint, tai labai tikroviškai atrodo. Tai žodžiu, montuoju vlogelį ir jau tikrai šalk. Ir Staulius sako, pasidaryk kažką, tai nusprendžiau pasidaryti kiaušinienę, ką labai labai senai dariausi. Ir tradicinis mano būdas tai yra, wow, tiesiog kiaušiniai su
pipirais, bet pagalvojau, reikia dar pasipjaustinti kokios mėsytės, tai radau šaldytuvę dešrytės. Šiandien dar išsiskalbėm rūbus, tai visi mano rūbai džiūsta. Tai vėl važiuosiu kvepiantis, o čia mano palapinė. Na ir štai, kiaušai in kebab is done, su agulkėliais ir duonytė. Kaip aš pasilgau kiaušų. Na ir štai, užbaiginėjom vakarą su solo. Su solo. Ačiū, raudon kepuraitė. Prieš mėgą ir pasakyti, pasakyti. Šiandien susirašiau savo kilometrus, ką už vakar numyniau. Tai jau vienam vlogio rodžiau, tai kas čia yra, tai kas dar nežino, tai čia mano visi kilometrai. Ir kiek aš jau keliauju, 68 dienos. Nu, čia skaitant visus laisvadienius, rytoj jau bus 69 diena. Tai rytoj pravažiuosiu Bodo. Jo, tai rašausi visą šitą tai, nes, nu, spidometras niekad nežinai, kada gali užlinkti, o nuo knygutė neužlinks. Plius čia šita knyga yra Sauliaus Damulevičiaus, jisai vienas yra kečiausių Lietuvos alpinistų. Net į Vilnių važiavau su dviračiu nusipirkti šitos knygutės. 2017 metais. Tai čia ne šiaip užrašų knygutė, bet ir čia sudėtos jo asmenės fotografijos iš jo kelionių su tokiom gražiom mintim, kas neturi tikslo pasiklysta Abraham Lincoln. Tai manau daug kas tam pritartų. Nu, pasiklysti jis tikslo turi O užgalasi mano piliuką. Gerai, nes jau žinok, net agurkas sunkiai pjovė. Ir čia tos smukaus. Aš mačiau tavo tą video, kai ar laifą, paskui žiūrėjau, kai tu pjovai dešrą, kažką tai, o, blamo, žiūriu, ne kažką, ne kažką. Jo, nu, žinai. Tu maisteliu ne kažką, ten kelionėse. Ir net peilis jau ne kažką. Bet šitą peilį, žinok, pirkau Šveicarijai. Tai matau, tai yra, ne? Ne, bet, prasme, pačioj Šveicarijai. Ne Lietuvoj šveicariškas pirktą, žinai. Aš kai... Žinok, užtruksiu, aš jį pagalvot, gerai, kad jis labai mažiau, kas jis greit nuvarys. Jo, aš galvau, čia greit. Geresis metalas, tai iškreinė. Užtrunka, ne? Jo, taip, kas svarbu yra kampo pastovų laikyti, aš gana statui nuo tą tokį laikau, tai kad ištrumą daugiau vaitą. Nu jo, visą laiką vandens reikia duoti. Jo, tai nuplauna, tai iš karto visas likučis, kur akmuo dyla. Bus britvutė. Paskui kita. Tai dabar dar taip lengvai svarbiausia, nes paustėjo daugalas. Aš irgi tas savo moklį, bet vis galandu savo pilsiu. Nes aš tai visą laiką taip galandu, žinai, ta prasme. Ne, tai taip tai yra tik tais atnaujinimas. Tu pakreipi tą aštriausią kamputį į vietą. Ai. Jisai būna užlinkęs kai aštrus. O kai va, šimtas jau tas atnaujinimas. Jau turi normaliai užspausti. Tik tais akmuo tada padėsiu. Nu. Kad jau nutrentumėjai. Nu ir vėl, kaip vakar su Saulium. Taip, iki 3 ryto. Jau tiesą sakant, tuoj. Ir saulė kils, tai aš šiandien einu į savo mėgamąjį. Paskutinė naktis, paskutinis vakaras, laisvadienis baigėsi. Laikas pamiegot. Nežinau, kiek miegosiu, gal biškį daugiau. Buvo žiauriai smagu. Ir kelionė tęsiasi toliau. Iki draugai.